Alio. Labą dieną, į autosmą pataikiau. Taip. Aš su direktorium norėčiau kalbėti. Taip, klausau. Sveiki. Aš kaip ir darbo ieškau, norėjau paklausti, tai vat dėl darbo skambinu. Kad žinokit, mes neieškom kol kas nieko. Aha, bet aš ieškau. Tai aš norėjau paklausti, nu, gal aš galėčiau, nu, kad ten kažką. Ne, tai žinot, šiuo metu tikrai nereikia. Nes aš šiaip, žinokit, esu labai plataus profilio. Galėčiau įvairiausius darbus daryti. Jūs galėtumėt pasibandyti mane įvairiausiose pozicijose. Galėčiau pasitikinėti jūsų klientus. Galėčiau išbandyti naujus produktus. Galėčiau ieškoti jums klientų. Galėčiau... Kava labai skaniai darau. Supratau, žinokit, bet šiuo metu tikrai nereikalinga, ačiū. Bet man sakė, žinokit, kad jum liktai kaip ir reikėtų šiandien pagalbos. Ne, tikrai nereikia. Ar tikrai nereikia? Ne, ačiū, ne.